Reikšminga būtent šiandien ateiti čia, nes aš paėjau per rinkimų kampaniją, iki ko čia viskas įsisiubavo. Mes su Jonu vat irgi šnektelėjom, sako, tai kaip ten su to privatizavimu bus ar nebus, kaip ten pasakė per debatus, tai iš karto galiu pasakyti, kad čia ne aš pasakiau, o čia Zuokas pasakė, kad aš pasakiau. Tai yra truputėlį skirtingi dalykai. Ir bet pradedant nuo pradžių, tai vis tik aš prisipažinsiu, kad aš esu nedažnas, bet irgi viešo transporto naudotojas, kadangi gyvenu centrinėje miesto dalyje ir ką visą laiką sakau, centrinėje miesto dalyje ir skūstis nelabai galima, kad kas yra blogai, sunkiau, kur iš toliau kam atvažiuoti. Nu, dažnesnių reikia, maršrutų ir taip toliau. Bet akivaizdu, ko reikia, kad viešasis transportas kiltų į aukštesnį lygmenį ir aišku, tada ir darbuotojams būtų tik į naudą nuo to. Kur yra finansinių problemų sprendimas, kad atlyginimai nevėluotų? Kur yra sprendimas, kad autobusai ne 15 metų bent senumo būtų ir išsenesni? Tai kur tas sprendimas? Ir aš tris dalykus pagrindinius iš tikrųjų noriu įvardinti. Pirma, apie tai labai mažai šnekama dėja. Pirma, kad reikia daugiau keleivių. Elementariai, daugiau keleivių. Ką aš kas nuo kartų irgi diskusijose pasakau, kai aš, tarkime, vežu savo vaiką į darželį ir su kaklaraiščiu įlipu į autobusą, ar ne, arba troleibusą, tai labai mažai tokių kaip aš. Nu, pripažinkime, kad labai dažnai viešojo transportu naudojasi tie žmonės, kurie dėl kokių nors priežasčių negali važiuoti savo asmeniniu transportu. Tikslas yra, kad būtų daugiau keleivių, kad būtų normali alternatyva ir kad iš tiesų tai neštų papildomas pajamas. Nes visi mes žinome, kad daugiau keleivių reiškia daugiau pajamų, fiksuotos pajamos, administracijos pajamos ir viso kito dėl to neauktų, jeigu būtų daugiau keleivių, bet apskritai pajamų būtų gerokai daugiau. Kitas dalykas, ko reikia, tai reikia geresnio valdymo, aš nepabijosiu to pasakyti. Nes vis dėlto, kiek, ir šiek tiek galbūt ne tik apie Vilniaus viešą transportą bendrai, bet ir apie Vilniaus viešą transportą sudėjus su susisiekimo paslaugomis. Ne, nes aš nelabai suprantu, kaip gali būti visose miestuose, kur mes žiūrėjome ir analizę darėme Europos miestus, įmonės atitinkančios susisiekimo paslaugos, kurios planuoja maršrutus, dėlioja ir platinimą atsakingos bilietų, gauti nuo apyvartos iki 5%. O iš tikrųjų, kur sistema jau įsivažiavo apie 2% vidurkiškai, ir kiek dabar gauna? 15, ar ne? Kažkas man minėjo, kad lyg iki 20 padidinti, bet aš paskutinius skaičius kiek žinotų 15. Tai vėlgi, niekur aš Europoje nemačiau, kad būtų daugiau negu 5%. O daugelį vietų tai yra apie 2-3%. Kai yra 15, iš karto mes matome kokį didelį atotrukį tarp to, kas turėtų būti ir kas yra. Aš nenoriu net spekuliuoti dabar labai daug apie tai, kur nueina tie pinigai. Dalis nueina į Lituaniką, dalis nueina į visiškai, na sakykime, elektroninį bilietą, tą, kuris buvo rimtas pažadas, kad bus labai gerai. Ir dalis dalykų yra gerų, bet ne iki galo. Ir vėlgi, man labai apmaudu, kad savivaldybė turės apie 1,5 milijono eurų grąžinti Europos paramos dėl to, kad nors Kaunas ir Klaipėda įgyvendino projektą Vilniui. To nepavyko padaryti ir nepavyko padaryti dėl sąmoningo užsispyrimo. Tai vat, būtent apie šitą dalyką aš kalbu, kai kalbu pirmiausia apie valdymą. Kad būtų geras valdymas ir čia ne tik viešai transporto turi omeny, bet ir visą sistemą. Ir daugiau keleivių, geresnė kokybė, kitaip tariant, kad pritraukti kitus, ir dažnumas, ir visa kita, ir geresnis valdymas, tai yra iš tikrųjų esmių esmė. Dabar iš tiesų noriu imti jauti žagų ir tą pinti pasakyti, tai kaip dabar šitais privatininkais, neprivatininkais ir viešojo transportu. Tai pasitikrinau kaip tik dabar nesenai Klaipėdoje, kur yra ir viešasis transportas, ir privatininkai. Buvo prieš kelias savaitės kelti konkursai keturiems maršrutų paketams. Visur dalyvavo ir privatus, ir savivaldybės transportas, tai dviejose laimėjo savivaldybės. Dviejose privatus. Bet esmė ta, kad Klaipėdoje negalima sakyti, kad nustekentai yra ir kad vairuotojai negerbiami, ar ten blogus atlyginimas gauna sąlygą. Bet kažkaip tai susitvarkyta, kad jie gali nukonkuruoti privatų. Ir iš tikrųjų čia yra vėlgi esmė, kad jeigu normaliai tvarkomas yra transporto sistemoje, tai viešasis transportas netgi gali dirbti efektyviau už privatų. Netgi gali dirbti efektyviau. O čia nuo to pradėkime.
Nes man visiškai nesuprantama būtų ta logika, kad čia, aš dabar nesuprantu už dabartinę savivaldybę, ar 30% ar pusę, kad paliksim viešam transportui, o likusį atiduosim privatininkui. Tai ką, paliksim čia dalį ir darysim taip pat kaip ir iki šiol, su visom tom susisiekimo paslaugų, 15% o likusį atiduosim kažkam kitam pažaisti, nesusisiekiantis indai. Man atrodo, negali tai būti, mes turime vis tiek lygintis ir viešasis transportas turi būti geresnis dėl to, kad jisai yra efektyvus. Normaliai tvarkomas. Ir aš tam visas prielaidas matau. Ir trečią dalyką dar nepasakiau, kas yra svarbu, norint, kad pajamos būtų geros. Tai, vienas dalykas, kad daugiau keleivių, antras dalykas, kad geresnis valdymas, ir trečias dalykas susijęs su vienu ir su kitu. Žinot, aš taip tarsi iš šono papasakosiu istoriją. Ateinu aš į Lazdynų baseiną, tą, kur rekonstruoti reikia, ir žiūriu tokios įėjimo durys, tokios kaip atominė elektrinė. Nu, kaip Bernardinų sode, tokios aukštai. Žinai, aš taip juokavo, sakau, tai kas čia dabar taip pas jūs čia taip jau labai saugoma. Sako, žinot, juokas juokais, bet kai pasistatėm šitos vartus, tai klientų padaugėjo 30%. Pajamos gal padėjo. Jo, legalių klientų, natūralu, kad pajamos padėjo. Nes iki tol žmonės eidavo, peršokdavo, susitardavo ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. 30% yra labai daug. Aš dabar nedrįžtu spekuliuoti, kiek yra viešajame transporte, nu, zuikių ir nelegalių, na, sakykime, keleivių. Ir mes suvokiam, kad dar ne ta griežta kontrolė, dėl kurios paskui žmonės skundžiasi irgi dalį darbo padaro, bet turbūt tik dalį darbo. Bet kartu aš, na, puikiai suprantu, kaip čia viskas vyksta. Na, jeigu autobusiuose iki kameros įtaisytos, ar ne? Ir viską galima pažiūrėti labai detaliai, kaip čia atrodo. Tai, nu, būkime atviri, kad su šita problema nėra susidorota. Nu, viešasis transportas vis dar toks kaip paskutinis bastionas, kur ne, iš visur mus išvarė, kur nemokamai yra, ne, arba kavinės įsileidžia tik tai paliktą kavą pasiimti, o viešuoju transportu tai tikrai važiuosiu iki galo. Ir jūs geriau už mane tą žinot, aš tik kartais tą pamatau. Ir puikiai matome, kaip vyksta su tais popieriniais talonėliais ir mechaniniais komposteriais, ar ne, kad jeigu dar turiu pinigų dar vienam įsigyti ar ne, tai kai pamatau, kad ateina kontrolė ir tada išsimušinėjo, nors problemas galima akivaizdžiai išspręsti gana paprastai su elektroniniais komposteriais, kurios vairuotojas išjungtų ir viskas išsispręstų. Ta pati diskusija, kurios dabar nenoriu čia sakyti, nes tikrai nesavivaldybės reikalas yra nuspręsti per priekinės ar ne per priekinės duris įlipti, tai turi padaryti profesionalai, kurį tą valdo. Bet faktas yra vienas, kad kol zuikių bus daug, tol pajamos bus mažos ir tol visos tos bėdos vilksis. Taigi taip tris dalykus sakant, tai yra daugiau keleivių, kad viešasis transportas yra patrauklesnis ir tikrai labai norėtųsi, bet aš čia pravažiavau pro tos, sakykime, kur prie Ozo yra šitas verslo centrai nauja, ar ne, tai kai susitikime ten ateinu ir žmonės, kaip sakau, su kaklarišiai sako, labai gaila, kad greitasis pravažiuoja pro mus ir nesustoja kaip tik, ar ne, nors būtent ten būtų didelis trautas. Man atrodo, kad kai ateina nauji darbuotojai, nauja įmonė, galbūt jiems verta mėnesio bilietą ir nemokamai duoti, kad pripratinti prie viešo transporto. Bet faktas, kad reikia naujų keleivių, reikia normalaus valdymo ir reikia susitvarkyti su zuikiais. Pagrindiniai dalykai. Ir aš tada net nebejoju, kad tada jokie privatininkai nebus baisu, nes šita įmonė galės tvarkytis normaliai ir pasiūlyti tikrai gerą paslaugą už mažesnį kainą ir tai nėra atlyginimo sąskaita. Jo, galvoju, gal bet ir baigti reikėtų, bet dar vieną klausimą, kadangi, žinau, tai praskambėjo, iš karto atsakysiu dėl tų, kad pas privatininkus man būna atlyginimai vienokie ir kitokie. Ir jeigu atsirastų, kaip su tais nelegaliais atlyginimais kovoti. Tai iš tiesų, man atrodo, čia yra ir savivaldybės jo pareiga, su mokesčių inspekcija normaliai dirbti, kas beje taksi atveju buvo bandyta daryti ir paskui vėl tarsi atitraukta. Mokesčių inspekcija prieš kelis metus pradėjo iš tikrųjų dirbti gerokai normaliau, ta prasme, kad jeigu pamato, kad yra, na, tarkime, viena įmonė, kuri veikla tokia užsiima, kita įmonė, kuri tokia veikla užsiima, ir vienur atlyginimai yra dvigubai didesni negu kitur, nu, bet ant popieriaus, formalus. Tai yra labai aiškus metodai, kaip tą pastebėti ir kaip tada reaguoti ir kaip dorotis. Tai aš niekiek nebejoju, kad tuos dalykus galima su visišku efektyvumu pritaikyti, ir čia reikia tik tai truputėlį bendradarbiavimo ir pastangų. Tai aš dėl nesąžiningos konkurencijos iš tikrųjų matau ginklus, kaip su juo kovoti, todėl dar kartą grįžtu, kad tos tris dalykus išsprendus, viešasis transportas laukia, nu, jo laukia gera ateitis, o kartu tai ne tik jums, ne tik vairuotojams ir visam kolektyvui, bet ir vilniečiams labai svarbu, nes
Vėlgi dar vienam, kaip ir su Šarūnu Gustainiu, kuris čia Žirmūnų apygardos kandidatas, dabar vienmandatai antram turė yra, mes kaip tik nuėjome vieną irgi iš modernių naujų įmonių, į Vinted, gal girdėjot, gal ne, bet apie 150 programuotojų ir kitų ten dirba. Ir jiems kai iškyla klausimas, kaip čia dabar išlaikyti, kad Vilniuje būtų centrinis ofisas, o nesikelti kažkur kitur, mes sako, mes turim problemą, kaip prikviesti kokį jauną žmogų iš Berlyno, kad jisai Vilniuje norėtų gyventi. Ir pagrindinis dalykas, kurį jis iškeliama žmonės, sako, jie ten įpratę prie aukštesnės kokybės viešojo transporto. Reikia naujesnių autobusų ir taip toliau. Jiems sako, čia to trūksta. Tai aš tikrai tą visur sakiau, kad vienas iš šešių prioritetų yra viešas transportas, kad į aukštesnį lygį, daugiau paslaugų, geriau ir tai natūralu, kad reiškia visiems geriau. Tai tokia mano trumpa įžanga, būtent apie viešą transportą. Labai taiklus ir apie tą patį iš esmės yra. Kur yra tie rezervai padėti, kad galima būtų didinti kokybę ir ne darbuotojų sąskaitą, ne pakeltų bilietų kainos sąskaitą. Tai aš grįžtu prie tų trijų pagrindinių dalykų. Tai vis dėlto geresnis valdymas ir turiu omeny čia kartu vėlgi. Viešajame transporte turbūt net mažesni rezervai negu susisiekimo paslaugos yra. Jeigu mes imam 5-15% ar ne, nuo apyvartos, kurias atitenka susisiekimo paslaugom, mes iš karto turim 10%, ne, kuris arba yra bilietų kainos rezervas, arba tai yra tos lėšos, kurias galima realiai dėti į geresnę kokybę. 10% visos apyvartos. Tai yra labai daug iš tikrųjų, bent 10%. Nežinau, kaip ten susisiekimo paslaugos sugeba tos išleisti, nes dalį dalykų aš matau, dalį nematau, bet akivaizdu, kad čia yra pro šalį esantis reikalai ir tie patys zuikių dalykai ir kiti, tai aš matau vidinius rezervus. Vidinius rezervus tokios, kur susijęs su protingais elementariais sprendimais, tai ne per spaudimą kažkokį, ne dar kažką, bet tiesiog tvarką padarė. Bet prisiminkit, sakau, tą Lazdynų atveju, 30% vien dėl geros kontrolės. Tai aš čia matau pagrindinius dalykus, o dabar dėl to, kad mažesnė kaina ar ne mažesnė kaina, tai matot, galiu dar detalės irgi leistis, kai su dabartiniu meru diskusijose buvom, ar apsimoka, ar neapsimoka naktiniai ten kokios reisiai. Nu, ką žinau, gal apsimoka, gal neapsimoka, bet po gero yra nu, vėlgi, jeigu yra keleivių, tai galbūt ir logiška būtų vežti, bet esmė, ką aš jums sakau, aš ir tą pavyzdį esu sakęs, nu, jeigu aš kars nuo karto, bet nuvažiuoju į, sakykime, į Karveliškių kapines, nes savo artimųjų kapų aplankyti. Ir dažniausiai, kadangi dirbu netrumpai, nuvažiuoju gana vėlai. Tada ir su mašina. Ir tiesą sakant, mane šokiruoja, va, ypač žiemos metu, kai yra tamsu. Šokiruoja, kiek aš kartų prasilenkiau su autobusu, nežinau, gal viskas ir vairavo tą autobusą. Kad nie karto aš nemačiau toje anoje dalyje, kad jisai važiuotų su bent vienu keleiviu, kai yra mūsų teme, ir nie karto nemačiau, kad grįžtų su bent vienu keleiviu, ir nie karto nemačiau nei vieno keleivio stotelėje laukiančio. Visai, nėra tenai keleivių. Nu, natūralu, kad žmonės naktį į kapines nevažiuoja autobusais bent jau. Ar net jeigu atsiranda koks nors vienas kitas toksai užsidirbėlis, ar net tai atvažiuoja į automobilių ir aš automobilių tą darau. Tai mes, jeigu padarysime elementariai tos dalykus, nu, tos namų darbus, ar ne, nu, kad nevažiuosim su to tuščiu į Karveliškių kapines arba dar kažkur kitur, o važiuosim ten, kur keleiviams reikia, nu, tai tada atsiras ir tos pajamos. Nes vėlgi aš per daug pažįstu žmonių, kurie arba iš Pavilnių, arba iš tenai Balsių arba iš kitų vietų, kurie nevažiuoja viešojo transportu todėl, kad jie pasigodžia, kad, žiūrėkit, neatvažiavo, bent kartai dvi savaitės, tai reiškia, kad man sugriuvo visas maršrutas, o dėl ko neatvažiavo. Nu, greičiausiai senas, gal buvo sugriuvo, kažką reikėjo pridengti, aš visiškai suprantu įvairius dalykus. Arba dėl to, kad per retai važiuoja ir kaip paskaičiuoja, kad vis tiek mašina bent dvigubai greičiau, tai nevažiuoja. Tai va, jeigu mes pritrauktum tos keleivius vietoj to, kad tuščių važinėtumėm, nu, tai tada ir spręsis tos problemas. Aš per čia žiūriu problemas. Mes turim labai karčią tokią paskui privatus sektorius, kad buvo mikroautobusai ir bigrūkiškas ir buvo sukurta šešėlinė ekonomika. Šiuo metu visi valdybės pastangomis, profsąjungų pastangomis mes įgyvendinom šešėlinę ekonomiką. Ar jūs, kaip būsimas meras, irgi kursite šešėlinį ekonomiką ir atiduosite privačiam sektoriui? Matot, iš tiesų, tikrai didelos karštos diskusijos prieš du metus, ar ne, bet tai kaip reikia pertvarkyti viešąjį transportą, tai aš tikrai iš karto sakiau, kad mes nenumatome grįžimo į tą situaciją, kas buvo prieš du metus. Apie tai neina kalba.
apie ką eina kalba, kad sistema turi būti integruota, visi joje turi dalyvauti ir net jeigu egzistuoja privatus vežėjas kažkur, tai jisai turi būti bendroje sistemoje, o ne šiaip bet kur, bet kaip ten vežu. Ir jeigu egzistuoja bendroje sistemoje, tai reiškia, susisiekimo paslaugos turi atlikti visą savo funkciją, turi daryti tam pirkimą ir tada viskas atsistoja į vietas. To tokio tušmaniško vežimo būdo jo nenumatome grąžinti, neplanuojame ir jo nebus. Tai tą galiu vienareikšmiai pasakyti. Jeigu galima, atkreipsiu dėmesį, jūs žinoma čia kalbate, prisistatote rinkėjams, labai malonu, ir kalbate tomis temomis, kurias jaučiate, jūs jau turite informaciją, ko iš jūsų norėtų, čia tas įspas nepalankos ar visą kitą, aš užduočiau klausimus šiek tiek kitokių lygių. Jūs buvote Laisvosios rinkos instituto vadovas. Jūs buvote teisingumo ministras, o kaip dabar jūs žiūrite į kolektyvinius susitarimus, šakinius susitarimus, kurie darbo kodekse yra numatyti ir kurių labai mažai yra, net įmonėse labai mažai yra. Ir kodėl jūs manote, kad Vilniaus miesto merui jums geriau, negu būti Seimo nariu, kuriame dar, manau, daug darbų neatlikote. Tai nuo paskutinės dalies pasakysiu. Iš tikrųjų, Seime daug darbų neatlikau ir daug ir neatliksiu, ypač tol galvo žmonės. Tai čia yra dalykų, kuriuos atlikau, beje, kaip tik yra ataskaita, kas periodiškai padarau, tai kaip dar paskelbsiu pakartotinai, kad būtų aiškiau. Bet kodėl noriu meru būti, o ne Seimo nariu, tai iš tiesų, matot, kai jau paragavęs su to, kad asmeniškai prisėmus atsakomybę ir padarius gali rezultatą matyti, tai paskui būti Seimo nariu 140 yra truputėlį sunku, nes nebežinai, čia tavo nuopelnas, kad kažkas pavyko arba nepavyko, ar ne tavo nuopelnas, tai kaip ministru būnant buvo aišku, kad arba aš padariau, arba nepadariau, tai pirmiau būnant, visai aiškiau. Tai vat būtent dėl to, o nori, kad rytoj būtų geriau negu vakar ir tai pasakyti kiekvieną dieną. Dabar kalbant apie profsąjungas. Iš tiesų, kai vadovavau institutui Laisvos rinkos, ir tikrai labai džiaugiuosi to savo gyvenimo etapu. Ir beje, galiu pasidžiaugti, kad tuo metu, kai vadovavau institutu, jisai buvo Amerikos vieno universiteto išrinktas kaip vienas geriausių centrinės rytų Europos institutų. Tai vienas iš penkių geriausių. Tai iš tikrųjų nedaug gali kažkokių įstaigų pasigirti tokiais rezultatais Lietuvoje. Tai tikrai tas etapas man brangus ir nemažai nuveikė tenai. Bet dabar puikiai atsimenu, kai tapau teisingumo ministru, kai dalis profesinių sąjungų aktyvių žmonių sakė, nu klausykit, dabar tas Šimašius ateina, tai dabar šias profsąjungom bus šakės ant eilių ir pyksimės. Bet rezultatas koksai buvo. Jūs galite iš tikrųjų iš, na, sakykime, pataisos įstaigų profesinių sąjungom pašnekėti, kaip sekėsi realiai bendradarbiauti pareigūno profesinėmis sąjungomis, kurios jungia dalį pataisos namų profsąjungos. Na, rezultatas yra tas, kad ko gero, nu, jie taip sako, aš dabar pasigirsiu, bet ko gero buvo ministras, su kuriuo buvo lengviausia susikalbėti. Ir tiesą sakant, kai kurios problemos, kurios buvo ilgalaikės ir užmarinuotos, tai būtent prie manęs tada susėdom prie bendro stalo ir pasirašėm normalius susitarimus ir tos susitarimus pradėjom įgyvendinti. Ir normaliai profesinės sąjungos buvo įtrauktos ir visokius vertinimo komisijas, ir įstaigų veiklos ten priežiūrą ir taip toliau. Tai aš, tiesą sakant, labai matau didelę prasmę profesiniam sąjungom. Ir ta prasmė yra, nu kokia, jeigu tu esi darbuotojas įmonėje, ne, tai nebūtinai visą laiką tai būna jauku ir patogu ateiti pas direktorių ir sakyti, klausyk, va čia taip yra problema, ne? Nu, ne visą laiką būna smagu, ne, nes dar visai čia gali baigtis, ar net jeigu ir nesibaigti, bet nu, yra barjeras. Tai kai gali ateiti pas profsąjungų žmonės ir pasakyti, klausyk, yra čia va tokia problema su mūsų apmokėjimu, ar dar kažko, eikit, darykit ar ne? Nu, tai jau profesinės sąjungos pirmininkas eina ir daro išnekęs. Ir tai yra žymiai drąsiau, ryškiau ir matome, kad ta funkcija yra labai labai svarbi. Ir aš iš tikrųjų įžiūriu profesinės sąjungos vaidmenį būtent kaip per susitarimą. Ir sakau, savo teisingumo ministro veikloje tai galite paklausinėti kolegų, tai manau, kad nusiskundimų tikrai nebus ir netgi atvirkščiai. Norėčiau jūsų paklausti dėl privačių vežėjų. Sakoma, kad jie ateis. Jie ateina, pamažu ateina vienas, kitas, tai yra maršrutas pajamas. Ateina su autobusais 25-30 metų senumo, tie pseudo verslininkai, aš pasiūlo pigesnę kainą, savivaldybė, bet kainą pasiūlo pigesnę. Veikia. Pigesnę kainą pasiūlo,
Tai yra tų žmonių, dirbančiųjų žmonių, vairuotojų, senatvės sąskaita, nes visi vairuotojai, nors dirba toj įmonėje 180, 190 valandų, jie yra apiforminti pusę etato. Dabar kokias pensijas gaus tie žmonės išdirbę pusę etato, mes visi žinom. Viena. Kita, ateina verslininkai priedai jokios infrastruktūros. Tepalai eina į kibirą. Vairuotojai dirbami tas nusakytas valandas, maršrutė dar dirba valytojais, šlavėjais ir panašiai. Jie yra pilnai nekontroliuojami. Ir nesakysim, kad jie ateis, jie yra čia. Ta problema. Kaip galėtų normaliai dirbanti įmonė, mokėdama mokesčius, mokėdama kažkiek tai deramą žmogų atlyginimą, konkuruoti su tokie žmonėmis? Kas kažkas tai juos kontroliuos? Niekas jau nekontroliuos. Jie dirbo 20 metų, buvo pilnai nekontroliuojami. Ir dar jums norėčiau klausimą, tai va, praeita valdžia, miesto valdžia viską darė, kad kuo daugiau būtų diegiama elektronikos. Sakysim, tas pavadinamas programėlė elektroninė, tai yra tikrų tikriausia dovana zuikiam. Nes žmonės jauni, gerai žinodami išmaniasias technologijas, mokėdami tuo telefonu naudotis, jie surenka tris skaičius stovėdami ir jie palikti, nuspausti jie, kad tik tai viena. Vienas ta, ženklas, kad jie vadėtų bilietukas, jie kontrolierių mato už 100 metrų mažiausiai. Tai yra jie tikra davonėlė ir didelės praradimai įmonėje. Ir tai niekas netkreipia jokio dėmesio. Ačiū. Jo, matot, antrą klausimą irgi manęs sakyti. Dėl tų landų zuikiams, ar ne? Mes visi suprantam, kad žmonės, nu, tokie jau yra. Dažnai savanaudžiai ir bando kažkaip pasinaudoti tuo, kad pralystų. Dabar klausimas, kaip padaryti, kad vis dėlto įvyktų viskas tvarkingai. Ir nuolat reikia stebėti situaciją, kaip jūs dabar sakot, kad tai yra vat, landa, ar ne? Tai ko gero, aš tai spėjau, kad tos programėlės, kurie tikrai nenorėjo landos sukurti, jie norėjo, kad čia būtų kažkas taip pažangu, taip toliau. Bet jeigu pasirodo, kad tai yra landa, nu, reikia tobulinti tą programėlę ir kažką tai keisti, ar ne? Nu, ar laiko tam, nu, tarpą nurodyti, ar ne, kad tam prieš minutę turi būti reikia susėsti ir žiūrėti, kaip tau užpildyti. Lygiai taip pat, kaip ir kitas visiškai, nu, ne elektroninis, bet senamatiškas veikimo būdas su tais mechaniniais kompostoriais. Lygiai taip pat. Nu, yra landa, reikia žiūrėti, kaip tą landą užpildyti. Tos landos išpildymas yra didžiuliai finansai, mes visi tą puikiai suvokime. O dabar dar kartą dėl tų pusę etatų ir visų nelegalių mokėjimų, tai aš dar kartą noriu pabrėžti, kad tikrai neplanuojama grįžti į tos žmaniškus laikus. Bet kokiu atveju, jeigu yra privatus vežėjai arba kitų savivaldybių vežėjai, jie turi būti sistemoje labai aiškiai. Ir šitoje vietoje ir kontrolė tada gali būti labai aiškiai. To, kas buvo anksčiau, prie to grįžti nenumatoma, neplanuojama ir tą esu labai, na, ne kartą garsiai pasakęs ir programai tą išdėstas, kaip tas bus. O dėl, matot, dar ką noriu pasakyti apie kainas, visada yra ir daugiau niuansų. Aš kai atsimenu, pas mane kreipėsi grigiškių gyventojai, ne, už grigiškių gyventojai, 73-o, sakykime, maršruto vartotojai, ar ne, ir kai aš matau, kad kaip Trakų rajono autobusų parkas dabar veža šito maršrutų ir veža kaip ir pelningai jiems, nes subsidijų neprašo, o Vilniaus savivaldybė tarsi prašė prieš tai. Ok, dalis atsakymų yra tai, kad gedėlis šiek tiek yra brangesnis, jei nebuvo anksčiau buvo. Dalis atsakymų yra, kad jie kitų problemų tų neturi arba mažiau turi su valdymo, susikimo paslaugom ir taip toliau susijusiu. Bet vėlgi, aš manau, kad svarstytinas klausimas kai kuriais atvejais vėlgi apie finansų sprendimą, kad jeigu tai yra ypač iš Vilniaus miesto ribų išėjantis maršrutai tolimesni, aš tikrai manau, kad ten gali, nu, 15% ar 5% tas bilietėlis būti brangesnis, jeigu už Vilniaus miesto ribų išėjai. Bet esmė, kad problemas finansinės iš tiesų galima išspręsti. Galima išspręsti ir aš jau, čia vėlgi, taip, net ne visus planavau sakyti čia dalykus, nes yra daugiau, bet kokie 5 receptai jau ant rankos išlindo, kur galima pagerinti finansinę būklę. Tai aš nekiek nebijoju, kad tas veiks ir dėl privatininkų tikrai jums nereikės baimintis, nes į tos laikus grįžti nebus grįžimo. Tą galiu garantuoti. Jeigu bus privatininkai, bus visai kitam lygiai. Vėlgi aš objektyviai žiūriu, net jeigu atsiranda maršrutai Klaipėdoj, kokie pažiūriu, kaip realiai vyksta, arba Druskininkuose, kaip vyko, kurie tam plačių mastu padarė.
Net jeigu tenai vyko, tai apie 90% beveik visi vairuotojai netgi yra perimami ir perimami su normaliom sąlygom, Druskininkuose. Nors net nesakau, kad Druskininkų variantą, kad viską perduot privatininkui neplanuojam ir nenorim to ir nedarom, bet visas garantijas jūs turėsit, aš tą galiu garantuoti. Norėčiau užduoti klausimą iš jūsų programos. Kiekvienai įmonei bus keliami finansiniai ir nefinansiniai tikslai, kritiškai vertinama, kurias įmonės tikslingai išlaikyti nuo savybėje, kurias parengti privatizacijai, daliniai privatizacijai. Tai konkrečiai su įmonė VVT. Ar yra jau toks planas, ar ją tikslingai išlaikyti nuo savybėje, ar parengti daliniai privatizacijai, ar ne? O jeigu tokio plano nėra, tai kada tai paaiškės? Kitas dalykas, dėl privatininkų vėl sugrįžtant. Manau, yra logiška, kad visos įmonės turėtų gauti vienodą startą. Tai yra vienodas startas. Akivaizdu, kad įmonė VVT vienodo starto neturi. Neturi vien dėl to, kad jinai tiesiog yra dobėjai finansiniai, kurie nuo jų iš esmės nepriklauso. Tai ar nemanote, kad būtų vis dėlto logiška, kad pradžioj būtų įmonė VVT pakelta iki atitinkamo lygio, kad jinai galėtų sąžiningai ir iš tikrųjų realiai konkuruoti su privatininkais, tarkim, Kultūra, kuri čia dabar ruošiasi perimti, ar Lenkijos kažkokio vežėjai, o tik tada jau skelbti konkursus. Aš pirmiausia turiu pasakyti, kad iš tiesų galima labai aiškiai pasakyti, kad gegužės mėnesis arba tik tai po valdžios perimimo jokių drastiškų veiksmų nebus. Tarkiai apsitarimą dėl koalicijos galimos, ar ne, ir su socialdemokratų partijos kovai išnekėjome, ir su Gintautu Palucku irgi labai tinkamai iškėlė tą mintį. Reikia, ten pusės metų arba ten kelių mėnesių labai aiškiai įsivertinti, kokia yra padėtis ir kokia yra situacija. Tai čia dabar, kad taip, į vieną pusę, į kitą pusę, tai tokių dalykų nebus. Ir dar kartą sakau, kad jūs ką pacitavot labai taikliai, džiaugiuosi, kad taip užrašiau šitoje programoje, tai pagrindinis dalykas yra labai aiškus tikslai įmonėms. Kiek reikia keleivių pervežti, ar ne, jeigu daugiau, tai kokių, ar ne, jeigu ten srautai finansiniai turi padidėti, tai kiek ir kaip, ir kontroliuoti, kaip tie tikslai gyvenime. Tai ta pirma dalė, tai be jokios abejonės bus daroma ir galiu pasakyti vienareikšmiai, kad nuo pirmo posėdžio mes planuojame ateiti pasirengę su ir valdybų, tam tikrų atnaujinimų visose savivaldybės įmonėse, kad ateitų nepriklausomi valdybų nariai, kad du trečdaliai būtų nepriklausomi, tai yra nesusiję su politikais ar administracija, ir kad būtų profesionaliai žiūrima. Aš, kaip sakau, ne visai logiškai yra kelti klausimas per savivaldybę iki tarybos, ar galima viešajame transporte mobilių telefonų šnekėti. Kaip buvo čia ta istorija prieš kurį laiką. Truputėlį juokingai atrodo. Ne politikos tai yra reikalas, o tai yra profesionalaus valdymo. Jeigu trukdo keleiviams, tai aišku, kad negalima. Jeigu netrukdo, tai galima, nes aš negalėčiau, pavyzdžiui, atsakyti, ar daugiau keleivių nustotų važinėti, jeigu uždrausti mobiliais telefonais naudoti, ar daugiau keleivių pradėtų važinėti, jeigu uždraustų naudoti. Ne? Arba ar reikia padaryti, kad prieki galima, gale negalima, ar atvirkščiai. Čia yra visai kiti dalykai ir tą profesionaliai reikia tvarkyti, ir jūs čia didesnės esat patarėjai negu politikai. Dabar kalbant apie tas įmonės, kurias reikia atsikratyti, apie ką aš nekalbu, tai aišku, apie ką eina kalba. Pirmiausia, apie Vilnius vežą. Ką konkurencijos taryba yra pasakiusi labai aiškiai. Tiesa, aš iki ką viešai sakau, tai jis pasakė, kad reikia išformuoti, bet man atrodo, ne išformuoti reikėtų, o to parduoti, privatizuoti, nes tai yra logiškiau. Kita įmonė, apie kurią labai atvežiai eina kalba, apie Lituanika, kurioje vėlgi nesinorėtų taip labai drastiškai čia sakyti, bet kai aš matau, kad Vilnius kiek skolose yra įgrimzdęs, tai apie dešimtadėlį tos skolos arba įsiskolimo per metus sudaro subsidiją tiesioginė arba netiesioginė Air Lituanica, apie dešimtadėlis visos Vilniaus skolos, tai yra Air Lituanica, arba daugiau kaip vieno mėnesio visas minusas savivaldybės. Tai akivaizdu, kad arba reikia, kas ir planuojama buvo nuo pat pradžių, jas teigiant, pritraukti privatų investuotojų, jeigu to nepavyksta, tai yra per didelį naštą miestui išlaikyti įmonę, kuri perveža 3% visų keleivių per oro uostą. Apie tokią įmonę. Galima kalbėti ir apie kitas įmonės, apie Vilniaus kapitalinę statybą, keista įmonė, kuri labai, labai keistais dalykais užsiima. Vėlgi, jo statusas tikrai turi būti peržiūrėtas ir keičiamas. Dabar kalbant apie dalinį privatizavimą arba galimą privatizavimą, tai dar kartą sakau, privatizavimą jokios kalbos neina, jokios kalbos. Jeigu kuriam nors etape
užeis poreikis pritraukti privataus kapitalo. Ne? Kad ir tuos pačius, tarkim, autobusus, naujant ar dar, kai klausimas ar skolintis, ar privatų kapitalo pritraukiam papildomai, tada galiu garantuoti, kad bus tariamasi labai detaliai, įskaitant ir su profesinė sąjunga. Nebus taip, kaip iš Giedro dangaus, kad punkt nukrenta. Greičiausiai to apskritai nebus, bet jeigu bus, jeigu būtų, tai būtų šnekamas ir tariamas. Ir matot, apie tą lygias sąlygas vėlgi sutinku su tuo, dėl to ir buvo tas pirminis periodas, kelių mėnesių ir pusės metų išsiaiškinimo ir sudėliojimo jis turi įvykti. Ir matot, aš atsimenu apie tos autobusus, kai kurios irgi istorijos, nežinau, gal jūs irgi atsimenat, bet Volvo tie autobusai dabar, pavyzdžiui, važinėja, ne kur Lenkijai padaryti. Tai jūs žinot, pavyzdžiui, istoriją, kad tuo metu, kai jie buvo nupirkti, kaip tik tuo metu dabartinė mero viešoji įstaiga, ne, kur labai aiškiai buvo, kad į vieną dūdą pučiama viešoji įstaiga, 100 tūkstančių litų staiga gauna paramą iš Volvo Polska. Viešoji įstaiga Lietuvoje veikianti, staiga Lenkijoje, atsiprašau, veikianti viešoji įstaiga, nieko bendro su Lietuva neturint, išskyrus vieną, vienintelį sandorį, staiga paremė Artūrą, kuris vyko. Kaip aprašytas, tai buvo žiniasklaidoje, kai skambiname klausimą, kodėl jūs paremėt, o kam jūs paremėt, 100 tūkstančių, vis tiek netokia maža suma, ir ten paaiškėjo, kad niekas nieko apie tai nežino ir nesusigaudo. Na, akivaizdu, kad yra didelių duobių, ir duobių, kurių mes daugelį net nematome. Ir tas duobės išsprendus, tada galima tikėtis gero rezultato. Ir sako, tas privatininkai, neprivatininkai yra pasiūstas baubas, kuris ir tame laikraštėlėje, kuris dabar visiems išdalinamas yra, kur, na, beveik vien melas arba tiesa įpakuota taip, kad atrodytų kaip melas, yra pateikta. Tai čia dėl to tikrai nereikėtų jaudintis. Ko reikėtų jaudintis ir ką iš tikrųjų, kokie tikslai bus keliami Vilniaus viešajam transportui, tai didesnio efektyvumo, bet būtent per tos dalykus, kur pradžioje pačioje sakiau, per zuikius, geresnį valdymą ir santykį susikimo paslaugas ir per daugiau keleivių pritraukimą, nes daugiau keleivių tikrai reikia pritraukti. Kai lyginimo, pavyzdžiui, Vilnius ir Klaipėda, vėlgi aš supratau, kad visų miestų nepalyginsi, bet tendencija yra laiški. Kuo didesnis miestas, tuo daugiau santykinai miestiečių keliauja viešuoju transportu. Nes natūralu, daugiau mašinų, daugiau kamščių. Tai man atrodo yra nenatūralu, kad Klaipėdoje didesnė miestiečių dalis naudojasi viešuoju transportu negu Vilniuje. Nenatūralu. Reikia, kad Vilniuje būtų priekyje. Atsiprašau, Kenaitis. Anksčiau buvo privatus transportas ir viešasis transportas. Privatų transportą likvidavo. Atsirado viešasis transportas ir sakė, daugiau pajamų įplauks. Aišku, vešim daugiau keleivių. Nu ką, vežam daugiau keleivių, pajamų nulis. Biški padidėjo. Nežinau, mes nematom, nes mums kiek atlyginimus įsimašė. Toliau bilietukas. Už bilietuką čia ir profsąjungos prašė, kad palaikytų. Buvo 21 pavėmas. Padarė 9 pavėmas. Vėl pajamų nulis. Dabar važinėjom su senais autobusu. Autobusu nežinia, kiek tų markių privežta. Jie genda. Yra viešieji pirkimai, detalių. Vėl, neaišku, kaip tas detalės perka. Pasirodo, viešieji pirkimai, man atrodo, turėtų būti pigesnis detalės, bet jos išeina daug brangesnis. Ir dar nekokybiškos. Už detalės yra įsiskolinta kažkokiom tai įmonėm. Atsirado, nu, kaip viešieji pirkimai, konkursas buvo, laimėjo viena kažkokia tai įmonė, kuri mums tiekė tas detalės dvigubai brangiau. Ir dabar dar vienas klausimas, reiškia, trūksta autobusų, sakė, trūksta autobusų, mes juos dabar nuomuojam. Labai daug pinigų išeina už nuomą, ir nežinia, iš kur mes juos nuomuojam. Tai vat, kaip jūs būsit meras, ar irgi tai vat nuomuosim autobusus, ir ar vietoj jų pirksit naujesnius atnaujant parką, kaip sakoma. Pasijausti visai griūvą. Aš dar gal papildysiu trumpai šitą klausimą. Apie tą patį, konkrečiai vat, apie nuomą. Aš jums pasakysiu skaičiais ir jūs gal pasakysit, kaip jums atrodo toks dalykas. 2013 metais buvo viešasis pirkimas ir ten pirmas etapas nepavyko, nes per didelės kainos susiprašė už nuomą. Tų baltų, jeigu matėt, kur su švyturėliais važinėjo. Po neskelbiamų darybų buvo suderėta pusės metų nuomos kaina 326 ten su viršum 1000 litų. Dabar vėl išsinuomoti tie patys autobusai pusę metų su galimybė pratęs dar 6 mėnesiam ir kaina yra 993 712 litų.
sumas matot? Kaip jums atrodo, tai yra normalu? Jo, matot, aš dabar iš tikrųjų galėčiau užsiimti tokią poziciją, kaip politikai dažniausiai užsiima sakyti nenormalu ir vagės tam dar. Bet iš tikrųjų reikia atsakingai tos dalykus daryti. Tai aš galiu tik tai vieną dalyką pasakyti, kad aš žiūrėdamas į visų savivaldybės įmonių ataskaitas, veiklas, skaidrumą, aš nematau daugybės dalykų ir daugybės dalykų pagrįstumų. Tai aš Excelio naudotis moku ir palyginimus esu išmokęs kaip tą daryti. Turiu iš tikrųjų patirtį, kaip tą padaryti labai efektyviai, gerokai sudėtingesnėse situacijose. Tai šitoje vietoje vienas iš dalykų, kurių bus reikalaujama iš valdybės, kaip sakau, atnaujintos, nepriklausomos sudarytos, kad būtent šitos problemos ir išsispręstų, kad būtų vienareikšmiai aišku. Nes dabar pasakyti, ar pirkti, ar nuomoti, turbūt per daug sudėtinga būtų, ne? Nes, ką žinau, keliaujat jūs į, nežinau, sunėno vestuves, ar ne, tai ten sako, būtinai reikia smokingą apsivirkti, ne, tai ar pirkti, ar nuomoti priklauso nuo to, kiek jūs galvojate dar kartą ten daryti, priklausomai nuo įvairių situacijų, bet reikia skaičiuoti elementariai, reikia skaičiuoti, paprastai, žmogiškai, būtiškai, realiai skaičiuoti, ir tas dalykas bus daromas, tai aš galiu taip garantuoti, kad kaip šiandien, aš jums negaliu atsakyti ir turbūt nieks negali atsakyti, o kaip ten su tom detalėm ir su tom namom ir dar ką nors, tai kad tą dalyką bus galima atsakyti, nes visi skaičius matys. O kad dar sudėtingesnėse srityse galima suskaičiuoti, tai aš vėlgi prisimenu, kai teisingumo ministru dirbau, tai buvo irgi tokia situacija, kad, pavyzdžiui, teismo rūmai visose rajonuose įvairiuose. Mes matome, kad apie 20 jų yra visai blogoje būklėje, o pinigų užtenka per metus tik tai pusantro maždaug kas padaryti. Ne? Tai kur skirti? Lėšas, ar ne? Ir aišku, kad visi nori pas mane. Nu, elementariai, tu įsivedi ten formulę, kur žiūri, ten nusidėlėjimas, ar ploto pakanka, ar ten nebėga ten pro stogą, ar ten šiluminį dalyką, ar dar ką nors. Ir sugalai eilė nuo pirmo iki paskutinio ir viskas visiems pasidaro aišku ir tada nieks jokių pretenzijų nebekelia, nes yra aišku. Tai va tas, kad aišku, skaidru ir tuos dalykus sudėlioti, tai aš va šitą dalyką galiu garantuoti. Ar bus nuomojama, ar bus perkami, aš negaliu pasakyti, bet kad bus taip, kaip efektyviau ir geriau, tai tą galiu vienareikšmiai pasakyti. Aš jau turiu mikrofoną, ačiū. Esu nepriklausomos profsąjungos pirmininkas padėjėjas, nes niekas taip įsistatė iki šiol, kai jis kalbėjo. Klausimas ir teiginys, ir rezumuoti galima, kad klausimų bus ir daugiau, negu jūs jau užgirdot, ir būtų tikslinga, nes nedaug žmonių, aš pasaliai. Trumpiau atsakinėsiu. Taip, aš sakyčiau, kad būtų geriau, jeigu į klausimus, kurie buvo raštų užduoti, jūs būtinai raštiškai irgi atsakytų, kad daugiau žmonių galėtų paskaityti jūsų laišką. Aš atsakęs, esu tai jo, tikrai, kad taip, prašau dalinkitės. Taip. Ir antras dalykas, būtinai, šiandien mes nekalbėjom dar apie ekologišką transportą. Kaip žinot, praeitą valdžią, būsimą, aš mes nežinom, kol kas, turėjo svajonę apie ekologišką tramvajų, dabar pas mus ekologiški autobusai yra, bet apie troleibusą jūsų požiūrės, koks likimas, nes jūs žinot, kad antram parke stovi troleibusai patvory, koks likimas bus troleibus. Ir aišku, noriu palinkėti, ačiū, kad ir šitose darbo vietose, kaip ir praeitose, jūs irgi atkreiptumėte toliau dėmesį į profsąjungos pasiūlymą. Ačiū. Tai iš tiesų dėl troleibusų, galbūt čia keli net klausimai yra, dėl troleibusų irgi elementariai reikia skaičiuoti. Mano įsitikinimu, kad tarkim plėsti kontaktinį tinklą, tai nėra prasmės, bet išnaudoti tą, kuris yra, aš tą prasmę matau ir tą išnaudojimą troleibusų, kurių tarnavimo laikas ilgesnis. Man atrodo, kad yra prasminga ir reikalinga. Vėlgi, kaip ir visur, šitoje vietoje skaičiai yra truputėlį migloje ir aš nedrįstu 100% pasakyti, kad tikrus skaičius turime, bet kiek aš matau, kad tai troleibusų laidoti, jos yra per anksti. Jos reikia išnaudoti bent jau iki galo ir tada jos palaidoti, jei bus išnaudoti iki galo. Dėl ekologiško transporto reikia vėlgi suvokti, į kurią pusę mes judame, ar ne? Ir šiandien visi miestai, kurie žiūri į ateitį, jie kalba apie elektrinius autobusus, kurie pradeda apsimokėti ir elektriniai autobusai iš esmės yra nei troleibusai, nei autobusai yra visai kitokie. Jie po miestą važinėja, mes su dalimi kontaktų tinklo, be kontaktų tinklo, technologijų yra labai įvairių, tai šiuo vietoj reikia skaičiuoti ir reikia žiūrėti, kad gautum geriausią produktą už mažiausią kainą. Tai aš vėlgi tokio požiūrio truputėlį pasigendu. Dabar kalbant apie tos mega didelius projektus, tai ką aš sakau pirmiausia apie tramvajų. Mes Vilniuje turim tramvajų gatvę ir tai mus primena, kad tramvajus nėra modernus transportas.
Tramvajus atsirado miestuose tada, kai atsirado todėl, kad tuo metu asfalto dar nebuvo, grubiai tariant. Ir kai buvo akmenim grįstos gatvės ir visi labai smarkiai dardėdavo ratai, ir, ne, tai natūralu, kad bėgiais važiuojant transporto priemonė yra ir tylesnė, ir ekonomiškesnė. Ir visos tos konkės ir tramvajai buvo tų laikų dalykas. Nebereikėdavo šiaudų klostytis namais, kad nedardėtų, ar ne, tramvajus yra žymiai efektyviau. Bet tramvajus su asfalto atsiradimu, su modernesiu transporto priemonių atsiradimu, jis vis dėlto nueina į šoną, nepaisant, kad kai kuris yra modernizuojamas ir vis dar gyvuoja. Plius tramvajus atima erdvės iš gatvės. Ne? Mes suvokėm, kad tai yra niekam nenaudinga. Ir plius jis yra labai brangus. Tai natūralu, kad apie tai net negali eiti normali kalba, man atrodo, čia miestui to net nereikėtų. Apie dar kitą transporto rūšį, apie metro, kuris irgi ten užsiminėt klausimynę, tai man atrodo vėl akivaizdu, kad per 4 metus čia nereikia jokių nei pradžios, nei įsipareigojimų dėl metro. Bet jeigu miestas mūsų sėkmingas yra, jeigu jisai auga, tai aš manau, kad 20 metų perspektyvoje mes sugrįšime prie metro labai adekvačiai, labai nu, kaip normalios perspektyvos. Todėl mano tikslas, ką aš deklaruoju, kad reikia nepadaryti tokių sprendimų, kurie apsunkintų po 15 metų, galbūt, ar po 20 metų metro atsiradimo. Nu, grubiai tariant, nepastatyti namo ten, kur galėtų būti potenciali stotelė, arba nenukirsti kažkokių tai dalykų, kurie paskui žymiai pabrangintų tą projektą. Ir normaliai žiūrėti, kad būtų visą laiką tai perspektyvoje, nu, tegul laukia savo eilės, kada apsimokės. Tai aš taip matau perspektyvą. O su autobusais, tai aš vis tiek matau, kad labai aiškiai, norint gero viešo transporto, reikia normalios, pirmiausia, autobusų tinklo plėtros. Normalios, nes tie balansai, aš suprantu, kad sudėtinga rasti, kad ir pakankamai dažnai važiuotų, ir pakankamai sutalpintų ir visus tos dalykus, bet aš manau, netgi tiesą sakant, kad kryptis prieš 2 metus paimta iš principo daug kur jinai labai gera. Nes turi būti tie greitieji maršrutai, bet akcentą galbūt dedant ne tai, kad greitieji, bet tai, kad tokie, grubiai tariant, kad tai būtų maršrutai, į kurių patekimą nereikia planuoti. Na, aš nežinau, vat, kiek aš turėjau progos po daug miestų pasivažinėti ir metro važiuojant, ar ne, tai kai metro tu leidėsi, tai niekada tu nežiūri į tvarkaraštį, kada atvažiuos traukinys. Nu, aišku, kad ten važiuoja tuo metu kas 3 minutės, tuo metu kas 7 minutės, bet kad tu, grubiai tariant, po kelių minučių tave išveš. Tai man atrodo, kad ir greitieji tie vadinami maršrutai irgi turi būti tokie, kur žmonės ateina ir žino, kad jie ten ilgai šalti neturės. Kad va, to laikotarpiu juos išveš ir nuveš. Ar jie sustos dar vienoje stotelėje, ar nesustos, čia yra truputėlį antrailis klausimas. Nes esminis dalykas dar pakankamai dažnai važinėja. Ir ant to reikia lipdyti. Ta vieninga sistema irgi gerai yra. Ta irgi reikia toliau lipdyti. Ir aš tikiuosi, kad gal dar pavyksta ir Vilniečio kortelę sugražinti į tai, kas buvo anksčiau, kad tai galiotų ne tik Vilniuje, bet ir kitose miestuose. Man labai norėtųsi, kad iš Kauno, kad žmonės važinėja į Vilnių dirbti, kad traukiniai galiotų tą patį kortelį ir galėtų į stotį atvažiuoti na, ir tenai tą pačią kortelį naudoti. Tai vat, būtent viešojo transporto ir autobusų pirmiausia plėtra sisteminga, vis dėlto kalbant apie artimiausią ir vidutinę atirbę, apie 14 metų, tai yra vienareikšmiai. Ar reikėtų kalba apie mažus kaimelius, kurie yra šalia Vilniaus, ar reikėtų kalba apie pagrindinius maršrutus, kur turi didelį ir dažnai važiuoti. Tai aš net nebejoju. Gerbiamas prezidentė į merus. Mes jau daugiau kaip 20 metų turėjom ir buvę troleibusų parko kolektyvinės sutartys, ir autobusų parko kolektyvinės sutartys, ir dabar turim bendrą VBT kolektyvinę sutartį. Ir profsąjungos sako, tai yra kolektyvinė sutartys, kaip įmonės konstitucija, nevalia jos pažeisti nei darbdavį, nei profsąjungom. Ir kolektyvinės sutartys dabar yra pasirašyta 14 metų gegužės 16 dieną. Ilgai derėjomės dėl kolektyvinės sutarties. Ir mes reikalaujame, kad kolektyvinės sutartys būtų vykdomos. Jos dabar veikianti ta kolektyvinė sutartys. Ir dar yra toks klausimas, kaip jūs žiūrėtumėte į teritorinę kolektyvinę sutartį Vilniaus mieste. Ir kaip jūs žiūrėsite į tai, kad savivaldybės valdome įmonė VVT turėtų būti valdyboje ir profsąjungos atstovai. Nes buvom ne tas pas, kad ten sprendimai bus priimti. Nu, nedrįstu dabar pasakyti, ar tikrai turi būti profsąjungos atstovai ar ne. Aš esminės problemas dėl to nematau, bet esminis dalykas, kad būtų geras valdymas. Ir kai geras valdymas, tai nebijotinai reikia bendrauti su kolektyvu ir bendrauti nuolat, kad žmonės nebijotų, kad jūs nebijotumėt iškelti problemas ir per galvą už tai nebūtų duodama, o atvirkščiai būtų paskatinama ir visa kita.
Tai ir dėl kolektyvinės sutarties lygiai taip pat. Aš nemanau, kad reikia kažkokio teritorinio dar kas sutarčių dėl pliusiuko. Jeigu yra realus poreikis, jeigu yra dėl ko ten tartis ir šnekėti, nu, tai tada ir atsirastas sutartis. Jeigu yra realus. Tai aš žiūriu labai pragmatiškai ir paprastai iš tą dalyką. Nes dažnai dalykai yra daromi dėl pliusų. Ir beje, tiesą sakant, kadangi sutarties jūsų neskaičiau ir nebe tokius gandus girdėjau, skaitykit ar ne. Ar tiesa, kad ten rašyta, kad 3 mėnesiai iki rinkimų negalima streikuoti? Tai mes turime netgi pasirašę garantinį raštą, kad jau nuo kolektyvinės sutarties pasirašymo bus laiku mokami atlyginimai, bus vykdoma kolektyvinė sutartis. Laiko laikomasi? Kol kas. Kol kas. Jeigu jūs būsite meras, gal nesilaikysite. Aš manau, kad į valdybą privalo įtraukti profsąjungas. Nes jūs ten priimsit kokius nelogiškus nutarimus. Jonai, Zuokas pažadėjo, tai dabar jau žmogus irgi turi. Ne, iš tikrųjų, aš noriu labai atsakingai tą dalyką žiūrėti. Matot, jeigu valdyboje bus, tarkim, 5 arba 7 nariai ir iš vienas profesinės sąjungos narys, nu gerai, mes galim pažaisti, kad bus viskas, bet žinom, kaip vyksta. Ir aš nekartą esu matęs labai gražių kabutėse manipuliavimo to, ar ne? Tada kas gali vykti? Įvyksta valdyba formali, o prieš formalią valdybą dar realus susitarimas, ne, kad padarykime taip ir taip, čia greitai buvom nubalsuojam ir viskas. Tai man tikrai labai nepatinka tokie žaidimai ir aš labai noriu, kad viskas būtų skaidriai ir aiškiai. Aš, tiesą sakant, esu labai skeptiškas dėl įvairių darbo grupių ir visur su įtraukimo, bet labai atsiras už tai, kad būtų viskas aišku visiems. Kai buvau teisingumo ministras, tai, tiesą sakant, pavyko daug šuolių padaryti į tą pusę. Bet visi teisės aktų projektai, kas pradeda rengti, jie iš karto tampa vieši ir visų nuomonės yra atsižvelgiami. Bet tai nereiškia, kad yra daug darbo grupių, kur visi tam vaidina, kad kažką tai labai rimtai daro. Tai man tada čia lygiai tas pats. Aš nenoriu to pažadėti, tikrai nes nežinau, ar tai būtų geriausias variantas, bet kad bus normaliai išnekamasi, normaliai bendraujama ir iš anksto bendraujama, tai va šitą galiu pažadėti ir tas tikrai bus. Aš vis tik tai dar, kai įsikerčiau, jau kalbėjau, dėl jūs apeinate temą, kolektyvinės sutartys, sakinės, teritorinės ir visą kitą. O jeigu reiks, jeigu nereiks, kaip tai gali reikti? Kilo ginčas, organizuojam streiką iš karto į teismą. Prie ko čia teismas pas mūsų? Ar jūs nemanote, kad jūs buvęs teisingumo ministras ir nieko nepadarėte, kad valstybė būtų teisinė, o ne teisminė? Nes viskas sprendžia teismai. O jūs dabar, neturit nuomonės apie politinės sutartys. Žinau, kaip aš jau Aš nebūsiu tas iniciatorius, kuris teritorinės sutartinės juos, bet jeigu jūs inicijuosite, aš su išskėstom rankomis priėmsiu ir pradėsime iš karto šnekėtas, kaip tą sutartį padaryti. Čia labai svarbu dėl privatizavimo, kad visos įmonės vienodus atlyginimus mokės. Jo, tai čia jau mes sprendam vėlgi giliau prie to pačių temų, kur grįžtame, bet dar kartą, kad sutartis. Aš nebūsiu iniciatorius, bet aš su išskėstom rankomis lauksiu jūsų prie stalo. Pora klausimų, Juozas Grabys. Dėl viešųjų pirkimų. Ar vienodos sąlygos bus ateinantiems privatiems vežėjams į Vilniaus miestą viešųjų pirkimų įstatymo šviesoje, lyginant su mūsų įmonė? Ar bus vienodė reikalavimai? Tarkim, mes net pieštukus turime pirkti, vos ne konkursas skelbdami. Ir dažnai būna čia, kai kas iš mūsų užsiminė, kad per viešosius pirkimus, nes mes sumokame brangiau negu, kad perkant be viešųjų pirkimų. Tai tikrai būna pasitaikyti tokiu atveju, kad į konkursą tiekėjai, kurie gali pasiūlyti pigiau, neateina dėl mūsų finansinės situacijos paprasčiausiai. Jo antras klausimas, nuo mūsų visiškai nepriklauso kompensacijos už lengvatinį važiavimą. Ši reiškia, prievalė primesta yra savivaldybei atsiskaityti už šitą lengvatinį važiavimą. Nusprendžia Seimas, kad ten ar studentui ar pensininkui galima važiuoti pigiau, o savivaldybė turi atsiskaityti, dėja, jei nepavyksta to padaryti. Kokia jūsų nuomonė? Tai
Be abejo, tas lengvatų klausimas yra labai aktualus ir viena vertus, aš suprantu, kad įmonė ir pati, kai kuriais atvejais, jeigu būtų normaliai išspręstos visos problemos, dėl ko nepraranda pajamas, galėtų taikyti lengvatas ir ko gero logiško būtų taikyti tam tikras lengvatas, tai jinai taikytų jas, kita vertus, savivaldybės atsiskaitimo problemos irgi man yra žinomas. Bet ką aš noriu iš tikrųjų pagrindinę žinią pasakyti, kad dažniausiai visi šunys sukariami ant tų lengvatų klausimų. Kai tuo tarpu realios bėdos yra visiškai kitur. Ir man atrodo, kad būtent tas kitas bėdas reikia išspręsti. Reikia susisiekimo paslaugų išspręsti problemą, kad per daug kainuoja jos Vilniaus viešo transporto sąskaita. Reikia valdymo per tą zuikį problemos sprendimą reikia išspręsti, ką aš sakiau, ir kitus valdymo dalykus išspręsti. Ir tada galbūt paaiškės, kad netgi tos lengvatos nėra toks esminis dalykas. Nes vėlgi, ypač kai nėra, sakykime, to, kai yra, kad ir 20% yra mokama, ne? Bet vis dėlto tai yra kažkas nemokama, tai nėra uždyka nuo dažiuojamas. Tai aš manau, kad čia nereikia to tiesiog sukabinti visų šunų. O dabar dėl tų vienodų sąlygų, taip, ką jau prieš tai minėjau, taip, turi sąlygos būti vienodos, dėl ko sakau, ir pradžią reikia tą starto pozicijas išgryninti, kas vyksta Vilniaus savivaldybėje, kai neatsiskaitoma ir nėra aiškumo, kaip su kuo pirmiau atsiskaitoma, tai visi žymiai brangiau pardavinėja tas savo paslaugas aiškumą ir dailiškumą. O dabar tas dalykas, kad per viešus pirkimus viskas labai išbrangsta, tai matot, aš iš tikrųjų turėjau patirčių labai įvairių istorijų, mačiau, kaip dažnai sakoma, kad labai labai brangiai galima, o pasirodo galima labai pigiai. Aš, pavyzdžiui, apie teismus atklausiu, kai dabar ką visi sako, dėl ko pasitikėjimas teismais pradėjo šiek tiek aukti, teisėjai pradėjo normaliau elgtis, ir vienas iš dalykų yra, kad garso įrašai yra daroma teismuose. Ir tą dalyką man būna teisingumo ministrų pavyko įdiegti nuo pradžios iki galo per pusmetį laiko, nuo pinigų, nuo sprendimo, kad bus pinigai iki realiai, bet visų ten rašinėjimo. Ir man pradžioj sakė, kad pasigirdo kitais, tenai bent 16-17 milijonų kainos. 16-17 milijonų, nu kaip, gal ir vertas reikalas visoje Lietuvoje, bet vis tiek tų pinigų nėra nedaug. Tai galiausiai, žinot, už kiek tai tą pavyko įdėkti su visais ten serveriais ir ten diktofonas ir visko, už 600 tūkstančių litų. Vietoj 16-17 milijonų. Mane prieš tai kalė prie kryžio, sakė, neįmanoma, nepadarysi, reikia padaryti didesnį variantą. Dar kai tai buvo realiai protegavimas tiesiog kai kurių technologijų brangesnių, nu gerai, tai nebuvo super, duper, uber, kažkas tai pagrindiniai, bet visiškai funkcionaliai įranga, kurie labai gerai funkcionuoja, už 600 tūkstančių. Kiek čia kartų pigiau, suskaičiuoti, 14 kartų pigiau. Tai apie viešuosius, ir tai buvo padaryta per viešuosius pirkimus. Aš tikrai manau, kad per viešuosius pirkimus galima daug padaryti. Ir Vilniaus savivaldybė, kur turi rimtą priekaištą, pavyzdžiui, kad ir CPO, ne, viešųjų pirkimų sistema, turi savo pliusų, savo minusų, aš pats daug priekaištų esu išsakęs, bet kartu ir esu visą laiką palaikytojas tos sistemos, nes matau, kas ten vyksta ir kokias kokių bėdų išgydo. Tai kai Vilniaus administracijos savivaldybės per praėjusius metus turėjo nulį pirkimą per CPO. Nulį pirkimą. Tai yra tam tikras ženklas, kai visoje Lietuvoje yra tenai 11 tūkstančių. O tai yra elementariai ir paprasčiau organizacijai ir geriau galima nusipirkti. Aš matau ir per viešuosius pirkimus vis dėlto tam tikrą galimybę pasistumėti ir žymiai geresnį produktą nupirkti. Savivaldybės valdomos įmonės bus taikinimos ar ne? Nu, tai aš jau, man atrodo, atsakiau. Dėl Vilnius vežo taip, dėl Lituanikos irgi iš esmės taip, dėl kapitalinės statybos irgi svarstysime, dėl Vilnius viešo transporto, dėl Vilnius vandenų, dėl Vilnius šilumos tinklų, aišku, kad ne. Aš turėčiau tokį klausimą dabar dėl CPO, sakant, pavyzdžiui, mes dalyvaujam CPO elektrą pirkti ir nedalyvauja tikėjai, neteikia pasiūlymų. Tai va, ten pigiau tikrai būtų, kad mums neparduoti, mes perkam brangiau iš Lesto, kadangi mes per CPO, mes nesurandom tikėjai. Ir kitas klausimas yra, reiškias, galbūt esant jų, dabar apie klausimą. Reiškias, mes į savivaldybės biudžetų yra dvi eilutės, sakykime, savivaldybės biudžete, kurios liečia mūsų. Reiškias, transporto lengvatos pagal transporto lengvatų įstatymą ir toliau yra dotacijos, sakykime, pajamos minus išlaidas už tas paslaugas, kurias mes teikiam ir kaštai nepatenkia sąnaudų ir dėl to, sakykime, kadangi socialinė paslauga. Ir tos dvi eilutės pati didžiausia yra transporto lengvatos. Tai jeigu mes gaunam pajamas už parduotus bilietus apie 52%
Apie turbūt 6-7% eina, reiškia, dotacijų, visos likusios iš savivaldybės biudžeto yra transporto lengvatos. Nuo transporto, nu, sakykime, ten, kur dotacijos, nuo įmonės veiklos efektyvumo, reiškia, galima, reiškia, ir pajamas didinant, ir išlaidas mažinant, galima taupyti. Bet transporto lengvatų mes niekaip nesutaupysim. Tai, nes kiek jau atsiranda lengvatinis, turi lengvatą keleivis, jisai naudojasi tą lengvatą. Ir čia jau yra savivaldybės priedermė mokėti, reiškia, vežėjui tą transporto lengvatą. Dabar tokių skolų bendrai sumoje pas savivaldybė yra mums 140 milijonų litų, jeigu litais. Mes esam taip pat 140 milijonų litų skolų kitiems tiekėjams, mokesčių inspekcijai ir taip toliau. Tai va, tai, sakykime, jūs išrinks merų. Aiškiai, finansinės problemos miestų yra sunkios. Nuo to sunkios finansinės miesto biudžeto padėties, reiškia, negauna ir savivaldybės įmonės negauna, ir negauna pinigų ir privačios miestą tvarkančios įmonės. Kaip jūs spręstumėt klausimą, sakykime, skolų gražinimą, nepriklausomai, ir čia skola yra, jinai užfiksuota, jinai, kaip sako, skola nerona, neužgys. Vis tiek tą skolą reikės kažkaip tai sulikviduoti. Ir reiškia, kaip jūs galvojat spręsti tas finansinės problemas ir atsiskaitimas su savivaldybės įmonėmis, nu, tame tarpe ir su mumis. Matot, aš iš esmės kaip ir atsakiau tą klausimą. Aišku, lengvatų klausimas yra labai aktualus, bet dar kartą grįžtant nuo pradžių, yra 3-4 pagrindiniai metodai, kur aš matau finansinės padėties gerinimą. Ir tai gali leisti pasukti situaciją į geresnę pusę. O apskritai apibendrintai aš pasakysiu, nu, kad 13 metų ataskaitos pagrindinis paskutinis yra iš visų savivaldybių priklausančių įmonių. Tai jeigu Kaune, Klaipėdoje, Panevėžyje, Šiauliuose bendrai sudėjus savivaldybių įmonės dirba pelningai, tai bendrai sudėjus Vilniaus visas įmonės, jos dirba nuostolingai. Vienintelė. Kaip žinau, 14 metais persivertė ir ten dar ką viskas tvarko, gal 14 metais kitokia situacija bus, bet sistemiškai žiūrint, tai yra na, rimta problema. Ir tiesą sakant, man tas mechanizmas, tarkime, dotacija ta, kad tiesiog nu, galai nesuina ir tada tai tampa nu, dotacija, manęs tai ne iki galo įtikino. Vis dėlto aš to neslėpiau vadovybei, bus keliami tikslai ir dėl kiek pervažimų keleivių, ir dėl pajamų, ir dėl, sakykime, pelningumo. Elementariai. Ir tada jau reikia žiūrėti. Nes dabar nu neslėpkime, kaip yra. Metai pasibaigė, tiek pritrūko, tai tampa dotacija, kiek nesuina galai. Tai nu, truputėlį. Mes retai turbūt samdome statybininką namus remontuoti, kad tu daryk, viską padaryk, nu kiek tau pritrūks, tai mes, nu, gali pasakysi, pridėsi. Tai čia yra ne visai atsakingas požiūris. Kaip minėjau, yra tam tikrai labai konkretus dalykai, nuo kurių reikia pradėti, norint situaciją pagerinti. Aš matau, kad mes jau turim skubėti link pabaigos, aš nežinau, kaip Šarūnas turės ką pasakyti, ar ne, Turbūt jeigu dar vieną arba du klausimėlius trumpus, tai tada turėsim. Galiu paklausyti? Jo. O dabar būdamas Seimo nariu, kokio viešo jūs lendat į tos vietos? Ar Tomaševskis europarlamentar būdamas, ko jis čia lendo? Mano žmona irgi to paties klausimas. Jam daugiau gaudavo. Mano žmona irgi to paties klausimas. O čia mažiau gaudavo? Nežinau, aš kai dirbau privačiam sektoriui, mano atlyginimas buvo didesnis, kai ministrų tapo mažesnis, kai dabar vėl taps mažesnis. Ar neišvarė iš namų? Nu, neišvarė. Sakė, mes darbo universitete ir tūkstis. Jeigu laimi kažkur privatininkai, aš nežinau, kaip dabar sąlygos yra formuluojamos. Bet akivaizdu, kad turi būti formuluojama taip, kad turi būti perima ir darbuotojai. Arba didžioji dalis darbuotojai. Tas realiai vyksta visur, tai pažiūrėkime iš privatininkų perspektyvos ir visur, kur tai buvo, nu kaip ateina privatininkas, tai natūralu, kad jie papildoma veikla šalia kitų veiklų. Tada iš kur jau gauti naujų vairuotojų, reikia naujai pasakyti. Tai natūralu, kad jiems reikia dairytis nuo kitur ir natūralu, kad na, tie vairuotojai, kurie dirbo, jie ir toliau absoliučia daugumą atveju ir vežtų. Tai aš net nebejoju, kad taip turėtų būti. Ar taip yra su šitais nu, konkursais, kurie dabar organizuojame, aš nežinau. To tiesiog aš negaliu atsakyti dėl šios dienos, bet kad taip turėtų būti, tai nebejoju. Sakau, netgi Druskininkuose, kiek aš pažiūrėjau, kur radikalus perimumas buvo 90% vairuotojų, perėjo į kitą įmonę ir jie važinėjo naujesniais autobusais ir geresniam sąlygom. Aš tiesa, dėl atlyginimo lygio nesu tikras, bet man atrodo panašus yra, bet tikrai tai nėra nukritimas. Bet man atrodo, kad dar toks pat yra, bet kad sąlygos geresnės ir kad perimti, tai faktas. Tai gal jau. Nu ką, aš bėlą tą patį. Pavyzdžiui, mūsų
įmonė uždara akcinė bendrovė. Ten tas privatininkas perka detalės, jisai perka, moka pinigus ir jisai daug geresnės nupirka. Tai kadangi bus uždara akcinė bendrovė, ar gali be viešųjų pirkimų sutarties nupirkti ar ne? Aš tai galiu pasakyti vieną, kad tarp detalesnių tų rodiklių, ko reikalaujama mūsų įmonės vadovybės, tai aišku, pasilyginant ir pažiūrėti, jeigu tokia yra situacija, kad brangiau dvigubai, tai yra nenormalu. Ar su viešais pirkimais, ar be viešų pirkimų, bet turi būti konkurencingai darbo. Ir aš esu tikras, kad ir su viešais pirkimais tą gali padaryti, ypač kai įmonė yra didelė. O visi žinom, kad didelė įmonė gali tai padaryti pigiau. Ir čia yra beje ta pati bėda, kur be pažiūrėsi. Vilniaus energija irgi biokūrą perka beveik dvigubai daugiau negu privatininkai. Irgi yra tas pats. Nors perka ne per viešuosius pirkimus, bet irgi vis tiek dvigubai daugiau. Čia bėdos. Jeigu tokios yra, tai reikės jas spręsti ir labai aišku, kad taip negali būti. Galima, aš pridursiu prie paties klausimo. Matot, būna tokių situacijų, kad viskas tvarkoja, vyksta viešasis pirkimas, bet vieni kitus tiekėjai apskundžia ir nusikelia pirkimas mėnesiui, pusmečiui, netgi metams. Kaip mums organizuoti pirkimą, jeigu reikia mums jau šiandien važiuoti, o pirkimas nukeltas? Yra receptų irgi. Esu pritaikęs, pirmas ministru. Yra receptų ir šiandien visą laiką vienas iš pagrindinių dalykų yra dėl sąlygų potencialiems konkursų dalyviams iš karto pranešti, kokios yra projektas sąlygų, kad galėtų pasakyti, jeigu mano, kad nesąžininkai ir taip toliau. Tada, jeigu kas nors kreipiasi į teismą dėl to, kad sąlygos buvo diskriminacinės, tas dažniausiai dėl to yra kreipimas. Ir jeigu buvo aišku, kad prieš tai jie nieko dėl tų sąlygų nesakė, arba buvo aiškus argumentai, tada labai aišku yra, kad teismas gali jums baudą paskirti, jeigu tik ta bauda bus pareikalaujas. Tai yra praktika, kurią taikė teisingumo ministrų būdamas ir veikė 100%. Kai vienam iš konkursų atsimenu, kai labiausiai besipilinėjant į Lietuvos įmonę, viešosios pirkimas liko per plauką antrą, ir kai supratau, kad tai suveiks, tai realiai kas sustabdė, tai sustabdė tik tai, kad prieš tai buvo viskas labai preciziškai padaryta, bet būtent per tai, kad reikia mums, aš nežinau, padangas, nežinau, guolius, dar ką pirkti ar ne. Tai klausimas, kaip suformuluoti, ar ne? Jeigu mes pasakom, kad ar ne, pasakykit gal netiksliai apibrėžimą, ne? Gal reikia kažkaip kitaip apibrėžti ir bus geriau, ir per tai galima tikrai išjudėti. Tai vienas iš receptų, bet ne vienintelis, bet aš tikrai manau, kad galima to dalykus išjudėti. Gerai. Gal baigiant, aš... Alio.